Sveiki, Dalius Viršilas su jumis, tiesiai iš Rusnės, Lifetime Project autorius. Ar žinojat, kad Rusnėje priklauso ir Mahatma Gandžio širdis? Nes jo bendražygis ir didžiausias finansinis rėmėjas ir jo sekėjas, mokinys ir draugas buvo Hermanas Kallenbachas. Štai jisai čia stovi šalia su mumis. Ir Kallenbachas buvo užaugęs čia, Rusnėje. Jo tėvas turėjo lempivę, sėkmingai prekiavo ir dėl to galėjo savo sūnų išleisti į įvairias Vokietijos gimnazijas, universitetus, kur paskui vėliau Hermanas išvyko į Pietų Afriką, į Pietų Afrikos Respubliką, kur po 2 metų susipažino su didžiąja siela, Mahatma Gandhi. Ir tapo jo pasiekėju, jo draugu. Kartu suprojektavo ir pastatė jį namelį, kuriame kartu gyveno ir atlikinėjo šventąsias apeigas ir organizuodavo kartu taikos akcijas, misijas, tiek apginant Pietų Afrikoje hinduistų teisės, tiek vėliau Indijoje. Taigi Rusnė iš tikrųjų yra unikali vieta ir unikali vieta čia susirinkti, čia patirti mūsų gyvenimo projekto stovyklos laiką visą savaitę, rugpjūčio 17-24 dienomis mes čia Rusnėje sodyboje užsidarę medituosime, sportuosime, klausysimės lektorių, ekspertų, diskutuosime bei, kas svarbiausia, projektuosime savo gyvenimus. Kaip susiprojektuoti subalansuotą gyvenimą? Tai yra sveika, laiminga ir turtinga. Tai reikia pradėti nuo pamatų. Pamatas yra mūsų sveikata, santykiai ir mylimas darbas. Šitą pamatą pasiklojus, visas kitas gyvenimas jau statosi gana lengvai. Bet pirmiausia, reikia pasistatyti šitą pastatą. Taigi jūs visus kviečiu į savo stovyklą. Autorinė pirmą kartą atliekama ir vykdoma stovykla Lifetime Project, kuri vyks čia Rusnėje, tokioje saloje, kurioje priklauso ir Gandžio, ir Kallenbacho širdis. Su jumis buvo Dalius Viršilas, tiesiai iš Rusnės. Ate!